Praleido. Nu, praleido. Praleido, praleido. Kol kas, nėra kokių nakotimų? Viešim į mokyklą, į sporto salę. Nei patalpimų, nieko nėra. Taip ant suolo atsisėsti. Nu, jie ir gerai būtų, vėliau. Paskutinim paros blogiausias variantas gali. Kuriam jūs kūrėjom? Aš čia privaryta privarė, mes su Karūna kaip išvažinėjom, bet čia tu iš minūtų išvarė su mašinu. Mes čia arčiau prie atsitikti. Čia pat, bet reikia tada jums žinoti, kad štai labai daug policijos. Ar dokumentus iš tamų pasėjimai spėjom? Bet geriau palaukti. Supratau, Vytau, tai grįžk. Gerai, Ligita, aš tada būsiu čia. Bet neįleidžiam.